Sveiki, mano brangieji. Žinau, kad daugelis iš jūsų nori jau bėgti klausyti savo zodiako ženklo, bet šį kartą turiu jums keletą ypatingų pasiūlymų, kurių, manau, jūs nenorėsite praleisti. Tai pradėkime visų pirma nuo to, kad šiandien mes turime rugsėjo 21 dienos jaunaties prognozę, kurios galiojimo laikas, kaip visada, yra porą savaičių iki pilnaties, kuri bus spalio 7 dieną. Bet ši jaunatis rugsėjo 21 dienos yra ypatinga, nes tą pačią dieną mes turime Saulės užtemimą. Ir ši diena pabaigia 2 savaitės trukusi užtemimų koridorių. Būtent rugsėjo 7 dieną, jeigu pamenate, mes turėjome Mėnulio užtemimą. Šį kartą mes turime Saulės užtemimą ir tas laikotarpis, tai buvo užtemimų koridorius. Ir emocijos per tą užtemimų koridorių yra 100 kartų stipresnės lyginant su įprastos pilnaties poveikiu. Daugelis iš jūsų greičiausiai pajutote, kad emocijos kunkuliavo, galėjote būti jautresni, o daliai iš jūsų šitas užtemimų koridorius lyg apšvietė tam tikras gyvenimo sritis, tam tikras problemas, kurias galbūt jūs ignoravote. Koridorius galėjo priversti jūs pamatyti tai, ko jūs nenorėjote matyti. Ir tai buvo puikus laikas apsivalyti tiek savo mintis, tiek savo erdvę ir apmastyti, ką reiktų daryti toliau. Ir dabar būtent su tuo Saulės užtemimu ateina puikus laikas naujoms pradžioms. Jeigu norite įnešti į savo gyvenimą kažką tais naujo, kažkokie tais pokyčiai, tai yra puikus metas tai padaryti. Ypatingai, kai yra jaunatis, jaunas mėnulis visada yra puikus metas kažką tais pradėti. Taip pat, kaip visada, primenu, kad šias prognozes, kaip ir mėnesio prognozes, žiūrime pagal savo 3 pozicijas. Tai yra Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Tokiu būdu jūs matysite žymiai detalesnį vaizdą, kas jūsų laukia. O jeigu jums įdomu, kas jūsų laukia spalio mėnesį, būtent po šio intensyvaus rugsėjo užtemimų koridoriaus, tai elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com jūs jau galite pamatyti anksčiau laiko išsames spalio mėnesio prognozes visiems 12 zodiako ženklų. Mano YouTube kanale jas galėsite išvysti tik tais pačią paskutinę rugsėjo dieną. Taipogi tikiu, kad ne visi matėte mano įrašą YouTube kanale. Šiuo metu turiu jums ypatingą rudens pasiūlymą, kadangi visiems gruodžio mėnesis būna ypatingai įtemptas tiek jums, tiek man. Siūlau nelaukti tos sumaišties ir įsigyti asmeninę pusmečio arba metinę prognozę anksčiau laiko, tai yra rudenį, su 30% nuolaida. Jeigu kažkam kyla klausimų, asmeninės pusmečio ir metinės prognozės tai nėra asmeninės konsultacijos jums aktualia tema, kur mes analizuojame jūsų problemas. Tai yra 6 arba 12 mėnesių energetikos analizė, būtent jūsų asmeninė, pagrindinis įvykis kiekvienam mėnesiui, bei 5 pagrindinių gyvenimo sričių analizė. Tai yra 1 korta traukiama jūsų emociniai būsenai, 1 korta traukiama asmeniniams santykiam, taip pat santykiams su artimaisiais draugais, finansinė situacija bei karjeros savirealizacijos galimybės ir 1 patarimas būtent jūsų pasirinktam pusmečiui arba metams. Šiuo metu jūs galite įsigyti metinę prognozę 2026 arba pusmečio prognozę. Ir ta pusmečio prognozė gali būti tiek 2025 metų antram pusmečiui, tiek 26 metų pirmam pusmečiui arba 26 metų antram pusmečiui. Tai jeigu planavote, kad gale metų įsigysite šias prognozes, tai dabar turite puikią progą įsigyti jas su 30% nuolaida. Prognozės stilistika yra identiška būtent tam, ką jūs matėte mano YouTube kanale 2025 metų prognozė kiekvienam zodiako ženklui. Taip, ten, kur mes žiūrėjome nuo sausio iki gruodžio kiekvieną mėnesį bei jūsų 5 gyvenimo sritis ir patarimą metams.
Pasiūlymo laikas yra ribotas, nuolaida taikoma tik tai pirmam 100 užsakymų ir šios prognozės įrašymo metu beveik 50 klientų pasinaudojo šią progą. Tai visus norinčius įsigyti šias prognozes skatinu suskubti, nes informaciją apie nuolaidą paskelbiau prieš nepilnai savaitę laiko, o jau beveik 50 klientų pasinaudojo šią progą. Tai jeigu jūs taip pat svajojate įsigyti savo asmeninę pusmečio ar metinę prognozę, pats geriausias laikas tą padaryti yra būtent 25 metų ruduo. Ir taipogi, kadangi keliaujame jau į metų pabaigą, elektroninėje parduotuvėje rasite sumažintą kainą ugninio arklio pokyčių prognozėms 2026 metams. Mano YouTube kanale jas rasite tik pačioje gruodžio pabaigoje, o iki to laiko jos pas mane bus elektroninėje parduotuvėje. Na ir kaip visada, mano dėkingumas keliauja jums. Mūsų jau daugiau nei 8000. Kiekvienam iš jūsų asmeniškai tariu didelį ačiū. Kaip visada sakau, be jūsų tokio aktyvumo įsitraukimo šis kanalas tikrai taip ilgai negyvuotų. Ir visom šiom prognozėm aš atiduodu 100% savęs. Tikrai įdedu visą širdį. Mano tikslas padaryti taip, kad jūs pradėtumėt gyventi sąmoningiau kiekvieną dieną, kiekvieną mėnesį. Kad jūs išnaudotumėt kiekvieną sėkmingą momentą, kad jūs geriau apmąstytumėt prieš eidami į tam tikrus konfliktus, kad jūs nebeignoruotumėt problemų, kurios yra jūsų gyvenime, kad jūs jas pradėtumėt spręsti ir kad galiausiai jūs prieitumėt prie pačio sėkmingiausio savo gyvenimo scenarijaus. Kai jūs gyvenate tikrai taip, kaip norite, o ne taip, kaip jums kažkas tai kažkada įpiršo, kad jūs realizuotumėt save, kad užsidegtų jumise motyvacija, kuri ilgą laiką buvo jau nugesusi, ir kad jūs labiau pradėtumėt mylėti save ir pasitikėti savo jėgomis. Kiek klientų analizavau iš astrologinės pusės, iš tarologinės pusės, dar nesutikau nei vieno, kuris neturėtų stipriųjų pusių, kuris neturėtų tam tikrų talentų. Tiesiog daugelis iš mūsų bijome aktyvuoti tą patį sėkmingiausią savo gyvenimo scenarijų. Tad aš labai tikiuosi, kad šios prognozės jums bent šiek tiek, bent kropelytę naudos įneša į jūsų kasdienybę. Tai dar kartą didelis ačiū kiekvienam iš jūsų už tokį palaikymą ir tokį aktyvumą. Na ir kaip visada, naujus kanalo stebėtojus kviečiu prisijungti prie šios labai šiltos, motyvuotos ir sąmoningos bendruomenės, paspaudus užsiprenumeruoti mygtuką. Na, o kas norite stipresnių energetinių mainų ir asmeninio didžiausios sėkmės palinkėjimų iš manęs, tai nepamirškite po šią prognozę parašyti komentarą, kiekvienam atrašau ir kiekvienam palinkiu didžiausios sėkmės. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Avinai. Pagrindinis įvykis avinams rugsėjo 21 dienos jaunaties laikotarpiu. Taip, avinukai, pasižiūrėkime, kasgi jums iškrito. Jums iškrito lazdų valetas. Avinukai, jūs esate ugnies ženklas ir korta jums iškrito ugninga. Būtent lazdų valetai reprezentuoja ugnies stichijos vaikus. Kokie yra ugnies stichijos vaikai? Jie yra labai žaismingi, jie yra motyvuoti. Panašu, kad ir jūs tokie būsite ir ta jaunatis įžiebs jumise tam tikrą ugnelę aistrą, kai jūs pajausite, kad pagaliau aš noriu kažko imtis, aš noriu kažką daryti, aš noriu kažką keisti ir ypatingai viskas, kas susiję su fizinė veikla, jūs galite užsimanyti kažkur tais nukeliauti, jūs galite užsimanyti pradėti sportuoti. Jūs galite užsimanyti kažką tais namuose remontuoti, atnaujinti. Jūs galite užsimanyti keisti savo gyvenimo rutiną, keisti savo įvaizdį. Taipogi, kadangi tai yra aistros korta, kas liečia asmeninius santykius, pas jūs gali įsižiebti aistra. Galbūt kažkam tai bus nauji santykiai, o galbūt kažkam įsižiebs aistra jau pastoviuose santykiuose, taip?
Galbūt kažkas tokio ypatingo nutiks, kad ir vėl jūsų liepsnelė įsižiebs. Taipogi šita korta yra nuostabi naujoms pradžioms, tiek aplikavimas į naują darbo poziciją, tiek ėjimas kažkur tais į tam tikras atrankas, rodyti save. Šita korta nėra brandi, taip, šitas vaikas dar nėra subrendęs, todėl jūsų idėja gali būti tokia labai netikėta, gal ne per daugiausiai apgalvota, bet šita korta sako, kad labai svarbu jums yra žengti tą pirmą žingsnį, nepaleisti tos idėjos. Jeigu jūs užsidegsite, va taip įsižiebsite, tai būtinai eikite tą linkme, taip, net jeigu netikėtai va taip sugalvojate, gal man reikėtų kažkokius tai grupinius šokius lankyti, taip, kažkokius grupinius užsiėmimus. Nepaleiskite tos idėjos. Nueikite nors kartą, pabandykite, pasižiūrėsite, jeigu užsikabinsite, tai viskas bus puiku. Taip, svarbiausia yra pabandyti. Tai korta jums gali rodyti daugiau judėjimo, daugiau aktyvumo arba tam tikrą vidinę aistrą, įsižiebimą, kurio, pavyzdžiui, jūs ilgą laiką jau galbūt neturėjote. Atsiranda vidinė motyvacija kažką keisti, kažką daryti, tai būtinai ją pasinaudokite. Taipogi valetai pas mus atsakingi ne tik už mūsų vaikus, bet ir už mūsų pagyvenusius tėvus senelius. Tai kažkam iš jūsų, jeigu jūsų tame rate yra avinas, šaulys arba liūtas, tai kažkoks tai įvykis gali būti susijęs būtent su jūsų tuo vaiku ar tėvais ar seneliais, taip kad jūsų dėmesys gali pakreipti į juos. Bet šiaip manau, kad čia kiekvienam avinukui bus užsidegusi liepsna, aistra, motyvacija, daryti kažką naujo, būti labiau fiziškai aktyviems arba kažkokia tais aistra santykiuose. Tai avinukai linkiu didžiausios sėkmės rugsėjo jaunaties laikotarpiu, nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti šį kanalą ir jeigu jums prognozė pasirodė naudinga, nepamirškite pagirti šio vaizdo įrašo. Ir taipogi nepamirškite elektroninėje parduotuvėje jūsų laukiančių ypatingų pasiūlymų. Na, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Jaučiai – pagrindinis įvykis jaučiams rugsėjo jaunaties laikotarpiu. Jautukai, pasižiūrėkime, kasgi jums iškrito. Jums iškrito lazdų karalius. Kažkam iš jūsų šiuo laikotarpiu gali būti labai svarbus subrendęs vyras ugnies stichijos – avinas, liūtas arba šaulys. Tai gali būti lemtinga pažintis su šito vyruku, gali būti, kad kažkoksai tai pasiūlymas jums labai svarbus iš jo ateis. Kitiems iš jūsų teks patiems elgtis kaip lazdų karaliui. Na, visų pirma, lazdų karalius yra labai aktyvus, tai yra ugnies energetika, taip jisai nelaukia, kol jam kažkas kažką atneš, paduos, padės. Šitas žmogus imasi iniciatyvos, šitas žmogus yra vadovas iš prigimties, žmogus, kuris prisiims atsakomybę. Žmogus drąsus, pasitikintis savimi, žmogus, kuris gali įkvėpti, motyvuoti, dalintis savo išmintimi. Tai vat jums per šį laikotarpį gali pasitaikyti tokia proga prisimti daugiau atsakomybės, gauti kažkokią tai aukštesnę poziciją, ypatingai vadovo poziciją, imtis tam tikrų projektų ir pabaigti juos iki galo. Vat labai svarbu, kad jūs užsidegtumėt, bet tą veiklą jūs padarytumėt iki galo, nes karalius yra labai brandus žmogus. Taip, jisai turi daug ugnies, daug judrumo, bet jisai sugeba tą savo impulsyvumą sukontroliuoti. Taip, jeigu jisai kažko tais ėmėsi, tai jisai kitą dieną nemes. Jisai jau pabaigs tą reikalą iki pačio galo. Tai pas jūs gali būti tokių situacijų, kur bus labai svarbu parodyti, kad jūs pasitikite savimi, kad jūs nebijote prisimti didesnio kiekio atsakomybių, kad jūs gebate vadovauti, kad jūs nebijote išreikšti savo nuomonės ir jūs žengiate pirmuosius žingsnius. Norite būti pamatyti, eikite, rodykite save.
Belskitės į visas duris, nelaukite, kol kažkas ateis, paskambins, pasiūlys, negaunate atsakymo, skambinate, rašote patys, imatės iniciatyvos. Na, o kažkam iš jūsų tai gali būti, kad į jūsų asmeninius santykius būtent pasibels toksai aistringas vyrukas, su kuriuo gali užsimegzti romantinis ryšys. Ir šiuo atveju šitas vyrukas jau yra brandus, kadangi jisai yra karalius. Tai net jeigu matysite pas jį tą impulsyvumą, jisai vis tiek geba pakankamai gerai kontroliuoti jį. Ir jeigu jau jisai kažką pasirenka, tai nereikia bijoti, kad kitą dieną jo norai pasikeis. Tai nepamirškite derinti iniciatyvos ir tam tikros brandos, gebėjimo pabaigti viską iki galo. Jeigu turėsite galimybę kilti karjeros laiptais, parodyti savo vadovybei, kad jūs nebijote prisimti daugiau atsakomybių, tai drąsiai tai parodykite. Na ir neabejokite savo jėgomis. Lazdų karalius yra labai šarmingas ir savimi pasitikintis žmogus, dėl to kiti jo klauso ir tiki jo žodžiais. Tai jautukai, didžiausios sėkmės rugsėjo jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, paspausti užsiprenumeruoti mygtuką. Na ir jeigu prognozė jums pasirodė naudinga, nepamirškite paspausti pagirimo mygtuko šiam vaizdo įrašui. Ir nepamirškite ypatingų pasiūlymų, kurie jūsų laukia elektroninėje parduotuvėje. Na, mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Dvyniai. Pagrindinis įvykis dvyniams rugsėjo jaunaties laikotarpiu. Dvyniai, pasižiūrėkime, kasgi jums iškrito. Jums iškrito labai stipri korta, didysis arkanas mirtis ir jinai nerodo fizinės mirties, jinai rodo tam tikrą atgimimą, transformaciją, kad kažkas tuoj baigsis ir ateis į jūsų gyvenimą kažkoksai tai naujas etapas. Šitie pokyčiai bus arba iš išorės, kažkas keičiasi pavyzdžiui jūsų darbe, jūsų studijose, jūsų šeimos rate, kažkas, kas gali pakeisti jūsų kasdienę rutiną, taip, na pavyzdžiui, jūs persikraustote ir kelionė iki darbo jau pas jūs keičiasi, galbūt net ir kasdienė rutina keičiasi, taip. Galbūt toj baigsite tam tikrus mokslus, daugiau laiko bus darbui. Galbūt tai vaikelio gimimas ir viskas, jūsų gyvenimas apvirsta aukštyn kojom, tai yra visiškai naujas etapas, visiškas atgimimas, taip. Įvairiausios va tokios situacijos, kurios arba gali tiesiogiai liesti jūs, arba kažkas keisis jūsų aplinkoje, kas pakeis ir jūsų kasdienybę. Ir šita korta yra labai nuostabi, jinai mus priverčia augti, mes atgimstame stipresni, brandesni, išmintingesni. Tai gali būti ir išvaizdos pokyčiai, galbūt nuspręsite, kad atėjo laikas užsiimti savo sveikata, savo fiziniu kūnu, galbūt labai netikėtai sugalvosite ypatingai transformuoti savo šukuoseną, keisti savo įvaizdį. Nuostabus laikas kažką tais išsivalyti, padaryti vietos naujoms pradžioms. Na pavyzdžiui, pradėti rūpintis savo sveikata. Peržiūrėti visus daiktus, kurie yra jūsų namuose. Kas nereikalinga, taip, padaryti daugiau laisvos vietos. Gali būti, kad jūs kažką nukirsite, atkirsite iš jūsų gyvenimo. Taip, jūs galite pasakyti savo vadovybei, kad jūs išeinate iš darbo. Va tokiam atgimimui, kaip Feniksas pakyla, atgimsta iš pelenų, taip. Tai būtinai pasinaudokite šią progą, jeigu jaučiate, kad kažkas jau nebenaudinga jūsų gyvenime, kad kažką norite pakeisti, tai ženkite tos pirmuosius žingsnius, taip. Mes dažniausiai tikimės, kad kažkas naujo šviežaus ateis į mūsų gyvenimą prie viso to, ką jau mes turime, bet taip neveikia dažniausiai energetika. Dažniausiai pirmą mes kažką turime atkirsti, paleisti, nuo kažko išsilaisvinti, kažką išsivalyti ir tik jau, kai mes paleidžiame visą tai, į tą tuščią vietą atkeliauja nauja, šviežia, perspektyvi energija. Tai o šito dalyko nepamirškite, kad galbūt jūs turite kažkokius tai toksiškus santykius ar
Na, nelabai jums patinka tas žmogus, bet, sakykime, kito varianto nėra, tai aš į jį įsikabinsiu. Problema tame, kad jūsų tas šarmingasis princas niekada neateis, po kol jūs esate įsikabinę į šitą pusėtiną variantą. Tas pats ir su darbu. Jeigu jūs manote, kad kažkaip tas darbas nukris iš dangaus, kol jūs dirbate šitame darbe, tai taip irgi dažniausiai nebūna. Jeigu jums nepatinka jūsų esamas gyvenimas, jeigu norite jį transformuoti, pamastykite, ką jūs dabar galite pakeisti savo gyvenime. Ar tai yra sveikata, ar tai yra išvaizda, ar tai yra įvaizdis. Tai žinot, gali būti netgi paso keitimas, imidžo keitimas, galbūt jūs nusprendėte pasikeisti savo vardą, savo pavardę, taip? Tai irgi yra tam tikras atgimimas, o galbūt jums reikia tiesiog išsivalyti savo socialinius tinklus nuo draugų, kurie iš tiesų nėra jūsų draugai. Galbūt jums reikia peržiūrėti, ką jūs sekat, kokius kanalus sekat, galbūt jie jūs programuoja kažkokiam tai negatyvui, taip. Tai prasivalykite viską, ką galit, net jeigu bijote kažkokių tais drastiškų, stiprių pokyčių dabar, tai pradėkite nuo kažko mažo, taip. Išsivalykite savo socialinę erdvę, pagerinkite savo mitybą, pašalinkite tam tikrus žalingus įpročius, pakeiskite juos naudingais įpročiais. Atsiribokite nuo žmonių, kurie eikvoja labai stipriai jūsų energetiką, po kurių jums yra labai sunku atsigauti, taip? Tai vat nuostabi korta, pasinaudokite tą ateinančią transformaciją. Jūs turite galimybę atgimti kaip feniksai iš pelenų. Tai dvyniai linkiu didžiausios sėkmės rugsėjo jaunaties periodu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti šį kanalą. Na ir jeigu prognozė jums pasirodė naudinga, nepamirškite pagirti šio vaizdo įrašo. Ir taipogi nepamirškite apie pasiūlymus, kurie laukia jūsų elektroninėje parduotuvėje. Na, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Vėžiai. Pagrindinis įvykis vėžiams rugsėjo jaunaties laikotarpiu. Vėžiukai, pasižiūrėkime, kasgi jums iškrito. Jums iškrito kardų 10. Kardų 10 tai yra didžiausias sunumeruotas mažasis arkanas, kuris kaip ir reprezentuoja tam tikrą pabaigą. Ir dažniausiai šioje kortoje mes matome subadytą lavoną. Čia noriu akcentuoti žodį lavona, nes lavono prikelti nebeįmanoma. Ir va čia va yra tas pagrindinis raktinis žodis, į kurį jūs turite atkreipti dėmesį. Kažkoksai tai etapas. Kažkokie tai santykiai, kažkas gali atkeliauti į pabaigą. Kažkam iš jūsų ta pabaiga gali būti skausminga, kažkam jinai bus neskausminga, bet esmė yra tame, kad jūs negalite jai priešintis. Jūs turite kuo greičiau priimti, suvokti tą situaciją ir atverti duris naujai pradžiai. Nes po 10 daugiau mažųjų arkanų nėra. Tai reiškia, ateina tam tikras rezultatas, ateina tam tikras atsakymas ir ties tuo situacija baigėsi. Reikia daryti kažką naujo. Ir labai dažnai būna, kad kai iškrenta kardų 10, žmonės klausia, gal kažkaip įmanoma ten kažką pagerinti, atgaivinti. Nėra prasmės net bandyti, nes lavono neatgaivinsi. Tai kažkas, pavyzdžiui, natūraliai gali eiti į pabaigą ir, pavyzdžiui, emociškai jums gali būti labai sunku paleisti. Jūs vis dar kažkaip mintise esate toje situacijoje, ar tose santykiuose, ar toje bendruomenėje, ar tame būste, bet gyvenimas sako, nevirk tame liūdesyje. Mes tau jau esame paruošę kažką tais naujo. Ir blogiausia, kas galėjo nutikti, jau nutiko. Nuo šiol tik tai aukštyn ir geryn. Dėl to nepražiopsokite tos progos ir nevirkite tame skausme. Kardų 10 gali rodyti, pavyzdžiui, persikraustymą iš vieno būsto į kitą. Ar išėjimą iš darbo, kad ir kaip, pavyzdžiui, jums nepatiko tas darbas, bet vis tiek jūs jamegi apsipratote taip, jums buvo komfortiška
kažkas tai pažįstamo, kažkas tai suprantamo. Dabar jūs nežinote, kas jūsų laukia ir ateina tam tikras tas liūdesys, skausmas, kad kaip čia viskas pasibaigė taip. Tai gali būti net ne fizinės pabaigos, tai gali būti net ir emocinės pabaigos. Jūs pagaliau esate pasiruošę paleisti skausmą, neapykantą galbūt, kurią kažkam tais jautėte, taip, bet kokiu atveju tai yra pabaigos korta, tam tikro nušvitimo korta. Gali būti netgi tokia situacija, kad jūs jautriai sureaguosite į tam tikrą pokytį, bet jūs išverksite pilnai visą tą skaudulį, nuoskaudas, įsižeidimus, neapykantas, pykčius. Jums tai palengvės, jūs pajausite, kad pagaliau aš iš to išsilaisvinau ir kažkas naujo gali dabar ateiti į mano gyvenimą. Taipogi kardai kūne reprezentuoja operacijas, būtent skalpelius. Kažkam iš jūsų tai gali būti operacijos laikotarpis. Ir būtent po tos operacijos dingsta jūsų skausmas, taip, ir jūs jaučiatės, kad ateina naujas pozityvus gyvenimo etapas. Vėlgi apie tą patį, kad skaudžiausia jau praeityje, dabar bus tik geryn ir geryn. Taipogi kardų 10, jeigu ne operacijos, tai gali reprezentuoti prastą sveikatą. Tai šis laikas kažkam iš jūsų gali būti fokusuotas į sveikatą, tiek fizinę, tiek emocinę. Jums labai svarbu, jeigu jaučiate tokį didžiulį emocinį išsekimą, ar kad jau fizinis kūnas duoda tam tikrus stiprius ženklus, tai neignoruokite jų. Jums reikia atsigauti, kad jūs turėtumėt tiek fizinių, tiek emocinių jėgų atverti duris tom naujom pradžiom, taip, kažkam pozityvaus. Tai rūpinkite savo sveikata, neignoruokite sveikatos siunčiamų ženklų ir nepamirškite kuo greičiau priimti tą pasibaigiantį etapą ir paleisti viską, kas buvo. Padėkokite gyvenimui, likimui, Dievui, kad jūs tai turėjote ir pasitikėkite, kad dabar ateis į jūsų gyvenimą kažkas dar geresnio, dar pozityvesnio ir nereikia ilgai būtent tame virti. Kuo ilgiau jūs fiziškai ar emociškai laikysitės įsikibę tam tikrų situacijų, žmonių, kurie visiškai jau jums nebenaudingi, tuo lėčiau į jūsų gyvenimą pasibels tos naujos pozityvios perspektyvos. Tai pasistengkite kuo greičiau paleisti, susitaikyti, padėkoti gyvenimui ir pasiruošti naujoms pradžioms. Tai vėžiukai, linkiu didžiausios sėkmės rugsėjo jaunaties periodu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti šį kanalą. O jeigu prognozė jums pasirodė naudinga, tai nepamirškite paspausti ir pagirimo mygtuko šiam vaizdo įrašui. Ir taipogi nepamirškite apie visus pasiūlymus jūsų laukiančius elektroninėje parduotuvėje. O mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Liūtai. Pagrindinis įvykis liūtams rugsėjo jaunaties laikotarpiu. Liūtai, pasižiūrėkime, kasgi jums iškrito. Jums iškrito kardų dama. Kažkam iš jūsų per šį laikotarpį gali būti labai svarbi būtent šita moteris, tai yra brandi moteris oro stichijos, tai gali būti svarstyklės, dvyniai arba vandenis. Galbūt jinai bus savo srities profesionalė, būtent moteris dirbanti su komunikacija arba su metalu, tai gali būti programuotoja, tai gali būti teisininkė, vertėja, rašytoja, dėstytoja, chirurgė. Tai šita moteris jums gali būti kažkaip tais labai svarbi šiuo laikotarpiu. Ar tai su ja svarbus pokalbis, ar jinai jums atneš gerą žinią, ar jinai jums kažkame padės, kažkur tai nukreips. Ar tai bus jūsų nauja meilė, simpatija, kažkokie tais asmeniniai ryšiai. Kitiems iš jūsų patiems reikės elgtis kaip kardų damai. Tai jau minėjau, kad kardų dama moteris dirbanti su komunikacija. Oro ženklams komunikacija yra tas arkliukas, ta jų stiprioji pusė.
Ši moteris yra labai logiška, racionali. Jinai nėra svajotoja, jinai nėra materialistė, jinai yra logikos, analitinio mąstymo mėgėja. Tai vat ką jums reikia daryti per šį jaunaties periodą? Turi būti tam tikras aiškumas ir sprendimai iš jūsų pusės. Jūs galite pamatyti tiesą apie žmogų, situaciją, kurios iki to laiko nematėte ar vengėte. Gali būti kažkoksai tai svarbus, aiškus pokalbis, kuris viską sustatys į savo vietas. Na va ta vat logika, aiškumas, turi būti emocinis atsiribojimas. Nors jūs esate ugnies ženklas, jūs dažniausiai esate impulsyvus, taip, bet šiuo atveju turi būti tam tikras atsiribojimas nuo to impulsyvumo. Nesivelkite į dramas, galbūt reikės nuo kažko tais atsiriboti, taip kažkam pasakyti ne, nubrėžti tam tikras ribas. Labai svarbu būti racionaliems. Taipogi šita moteris labai mėgsta mokytis, skaityti, domėtis. Tai galite turėti tam tikrą intelektualinę veiklą, tam tikri kursai, studijos, rašymas, planavimas, kalbėjimas, projektai reikalaujantis jūsų loginio, analitinio mąstymo. Jeigu jūs bendrausite, tas bendravimas turi būti aiškus, nesvarbu, ar tai yra asmeniniai santykiai, ar tai yra bendradarbis, ar tai yra vadovas, kuriam jūs bandote paaiškinti būtent, kaip jūs matote tą situaciją, tai visa tai turi būti per aiškų bendravimą. Kalbėti tiesiai, atvirai, be užuolankų, be kažkokių tais slaptų užuominų, kurias turėtų jie kažkaip suprasti. Na ir taipogi jums reikia savarankiškumo. Jūs turite suprasti, kad per šį laikotarpį jūs patys galite priimti sprendimus remintis savo patirtimi, logika, analitiniu mąstymu. Nesikliauti kitų nuomonę, o patiems savarankiškai priimti svarbius sprendimus. Na ir būkite sąžiningi, atviri su kitais žmonėmis. Tai vat tokie akcentai, kuriuos sudėliojau, taip. Aiški komunikacija, kažką galite pamatyti visai kitaip, galbūt prieš tai kažką žiūrėjote per rožinius sakinius, dabar jūs gyvenimas privers pamatyti viską logiškai analizuojant situaciją, taip. Galite turėti svarbų pokalbį. Nepamirškite emocinio atsiribojimo, puikus laikas žinioms, mokslams. Bendravimas turi būti aiškus, na ir tam tikras savarankiškumas priimant sprendimus. Tai va tokia labai intelektuali, logiška, racionali korta iškrito šį kartą jums šiai jaunačiai. Tai liūtukai, linkiu didžiausios sėkmės rugsėjo jaunaties periodu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą. Na ir jeigu prognozė jums pasirodė naudinga, nepamirškite paspausti pagirimo mygtuko šiam vaizdo įrašui. Ir taipogi nepamirškite apie visus jūsų laukiančius pasiūlymus elektroninėje parduotuvėje. Na, mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate. Mergelės. Pagrindinis įvykis mergelėms rugsėjo jaunaties laikotarpiu. Mergelės, pasižiūrėkime, kasgi jums iškrito. Jums iškrito didysis arkanas žvaigždė. Tai labai švelni, gydanti ir kupina vilties korta. Žvaigždė visų pirma reprezentuoja tikėjimą, viltį, kad ateitis bus labai pozityvi, labai sėkminga. Ir jeigu jūs turite tą viltį, reiškia kažkas nutiks, kad ta viltis atsiras, va tas va įkvėpimas gyventi, patirti, domėtis. Tai gali kažkokia tai žinia pas jūs ateiti. Ar jūs patys pribręsite kažkokiem tai pokyčiam, jūs suprasite, kad nėra nieko neįmanoma. Viskas yra įmanoma, kad rytojus gali būti dar pozityvesnis negu šiandieną. Galbūt buvote pavargę, nusivylę, tai dingsta, atsiranda tam tikras įkvėpimas.
Tai yra emocinio ir fizinio gijimo korta. Kai jūs paleidžiate seną skausmą, atleidžiate kitiems, atleidžiate savo, gali jūsų sveikata pradėti gerėti. Kažkas bus tokio, kad jums pasidarys lengva ant širdies, taip, kad jūs suprasite, rytojus tikrai bus geresnis. Tai aišku, jeigu mūsų sveikatos problemos pamažu pradeda dingti ir mes nebeturime galvoti 24 valandas per parą, kaip mums skauda, tai žinoma ateina tas tikėjimas ir viltis. Galbūt gausite kažkokią žinią, kuri jums suteiks tam tikrų perspektyvų, lūkesčių jūsų ateičiai. Tai yra labai kūrybinga korta ir susijusi su tam tikrais ritualais, dvasiniam praktikom. Tai jūs galite užsimanyti kurti, tapyti, rašyti, viskas, kas yra tik tai jūsų galvoje. Ir būtent tos praktikos, tai šios 2 savaitės yra puikus laikas sukurti savo vizijų lentą, medituoti. Tai būtent tai, ką jūs norite įgyvendinti, ar nuotrauką susiklijuoti į rėmelį, ar susirašyti, užrašinėję tam tikras svajones, taip. Viskas, kas siejasi su tikslais, su viltimi, su ateitimi. Taipogi galite sulaukti pagalbos, padrąsinimo iš kitų žmonių ir tai jums įpūs tos vilties. Arba po ilgo laiko pagaliau jūs suprasite, ko jūs iš tiesų norite iš gyvenimo. Tas svajonių aiškumas atkeliauja pas jūs. Nauja kryptis. Atitolstat nuo chaoso. Pradedat rūpintis savo emocinę ramybę. Galbūt jūs išeinate iš darbo, taip? Ir jūs ilgą laiką buvote pavargę, buvo emocinis spaudimas ir jūs neturėjote galimybės pailsėti, atsigauti, pamastyti, kas aš esu, kur aš noriu būti. Ir nuo tos atsakomybės jūs išsilaisvinate ir pas jūs ateina tam tikra ramybė, jūs suprantate, kad turite laiko pailsėti, pagerinti savo sveikatą, jūsų emocijos susitvarko. Ir jūs pagaliau pradedat jausti save, kas vyksta jūsų viduje, kur link jūs traukia. Ir nepamirškime, kad žvaigždė yra matomas dangaus kūnas. Per šias 2 savaitės jūs galite būti pastebėti. Galbūt jūs kažką padarysite, kas atkreips visų žmonių dėmesį į jūs. Tai labai dažnai būna, kai mes ateiname į naują darbo vietą arba kai mes paliekame senąją, taip, bet kokiu atveju mus pagerbia, mums padėkoja, mums palinki sėkmės ir visų dėmesys keliauja tuo momentu į mus. Jeigu dirbate su socialiniais tinklais, jeigu jums svarbu savo darbe būti pamatytiems, puikus laikas investuoti į reklamą, keisti savo marketingo strategiją, daryti kažką, kad būtumėt pastebėti. Ir apskritai nebijokite parodyti savęs. Ar nueiti į kažkokį tai konkursą, ar eiti ant scenos parodyti savo talentą. Žvaigždė yra matomas dangaus kūnas, nepamirškite to. Ir taipogi kažkam iš jūsų būtent šita korta gali reprezentuoti įžymybės, kurias jūs sutiksite per šias 2 savaitės. Galbūt jūs nueisite į jums labai patinkančio atlikėjo koncertą. Galbūt netikėtai kažkur tais vaikštant prekybos centre jūs pamatysite kažkokią tai įžymybę. Arba jūsų dėmesį patrauks viskas, kas susiję su planetom, žvaigždynais, galbūt nukeliausite į planetariumą ar susidomėsite astronomiją ar astrologiją. Vėlgi viskas, kas susiję su dangaus kūnais. Tai tokia viltinga, pozityvi korta iškrito jums, brangios mergelės. Tai linkiu jums didžiausios sėkmės rugsėjo jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti šį kanalą. Ir jeigu prognozė jums pasirodė naudinga, nepamirškite paspausti pagirimo mygtuko šiam vaizdo įrašui. Ir taipogi nepamirškite apie visus ypatingus pasiūlymus, kurie laukia jūsų elektroninėje parduotuvėje. Mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Svarstyklės. Pagrindinis įvykis svarstyklėms rugsėjo jaunaties laikotarpiu.
svarstyklės pasižiūrėkime, kasgi jums iškrito. Jums iškrito didysis arkanas velnias. Ir šita korta parodo tiesą apie tai, kur jūs iš tiesų esate įstrigę ir suteikia galimybę iš viso to išsilaisvinti. Nes velnias yra mūsų pagundos, mūsų prisirišimai, tam tikras toksiškumas, žalingi įpročiai, kurie yra mūsų gyvenime. Ir kai iškrenta velnias, tai jums yra tokio... Ir kai iškrenta velnias, jisai jums suteikia tam tikrą sąmoningumą, pamatyti, identifikuoti tuos momentus ir pamastyti, ar vis dar norite būti tame susaistyti, supančioti, ar atėjo laikas iš to išsivaduoti. Tai būtent tas priklausomybių, įpročių, toksiškumo atpažinimas. Jūs galite pastebėti, kad galbūt jūs per daug persivalgote ar per daug vartojate alkoholio ar kažkokie kiti žalingi įpročiai. Ir jums jau ateina toks klausimas, ar nevertėtų to įpročio atsisakyti. Tai gali būti ir toksiškumas, manipuliacijos asmeniniuose santykiuose. Toksiškumas, manipuliacijos susijęs su jūsų valdžia, su jūsų darbdaviu, su kolegomis. Vėlgi pamastykite, ar jums patinka, kur jūs verdate šiuo metu, taip, ar tas katilas jums yra geras, ar vis dėlto jūs esate tame dėl to, kad jaučiate didžiulę baimę kažką tais keisti savo gyvenime. Velnias būtent yra atsakingas už mūsų baimės, kad mes ir toliau pasiliktume tame toksiškume, kad mes nieko nekeistumėm, kad kiekvieną dieną mes išskirtumėm didesnį kiekį negatyvių minčių. Nes jeigu mes gyventume su meile, pozityviai, darytume tai, ką mes mylime daryti, mums išsiskirtų daug pozityvios reakcijos į išorinį pasaulį. Kai mes gyvename vedini baimės, prisirišimo, kažkokio tai toksiškumo, mes išskiriame labai daug negatyvių emocijų į išorinį pasaulį. Ir būtent dėl to viskas, kas yra negatyvaus, viskas, kas asocijuojasi su velniu, tai yra būtent ta baimės energetika. Tai jūs turite paanalizuoti sąmoningai, prie ko jūs esate nesveikai prisirišę, ar ką jūs ypatingai bijote prarasti. Ir šis periodas jums gali atnešti tokią mintį, kad užtenka, aš noriu laisvės. Tai gali būti kažkam išėjimas iš darbo, kažkas galbūt paliksite savo toksiškus draugus ar toksiškus santykius, kažkas atsisakysite žalingų įpročių, kurie stabdė jūs nuo, pavyzdžiui, aukštesnių karjeros galimybių ar aukštesnių finansų. Ir tai yra puikus metas viso to atsisakyti. Taipogi velnias yra tokia stiprios aistros korta. Gali pas jūs atsirasti stiprus potraukis, aistra tam tikram žmogui jūsų gyvenime. Čia labai svarbu yra, kad jūs taipogi neprarastumėt to sąmoningumo, to sveiko proto. Prieš darant pamastytumėt, koks bus rezultatas, ar čia įmanoma su tuo žmogumi kažkaip tos santykius perkelti į kitą lygį, ar čia jokių perspektyvų nėra ir net neverta bandyti. Gerai, kad potraukis yra, bet mes esame ne gyvuliai ir mes galime jį kontroliuoti. Galite jausti iš kitų žmonių tam tikrus manipuliacinius žaidimus, tam tikrą spaudimą. Tai vėlgi, jeigu jaučiate, kad su kažkuo jūs bendraujate ir jums yra labai nekomfortiška, kad po to jūs turite labai daug baimių, ar išauga stiprus nepasitikėjimas savimi, tai reiškia, kad jums neverta tų žmonių turėti savo gyvenime. Tai vėlgi, velnio korta jūs privers apsvarstyti, kodėl tu esi šitoje gyvenimo situacijoje ir kodėl tu jos nekeiti. Pas jūs gali tas tikros motivacijos suvokimas ateiti, tam tikras nušvitimas, kad kodėl aš tai darau, ko aš iš tikrųjų noriu ir kiek laiko aš dar tame būsiu. Tai puiki proga išsilaisvinti nuo baimių, kaltės jausmo. Turite pažvelgti drąsiai savo baimėms į akis ir jas peržengti. Tik pripažinę, kad tai iš tiesų yra jūsų ta silpnoji pusė, tas žalingas įprotis, ar tie santykiai, kurių jūs
labai sunkiai galite atsisakyti, tai vat tik pripažinę tai, jūs sugebėsite žengti į priekį ir pabandyti išsilaisvinti iš tų grandinių. Tai labai svarbu pirmą išanalizuoti, kas jums nebetarnauja, identifikuoti tai, pripažinti, kad taip aš turiu tam tikrą problemą, iš kurios bijau išeiti, ar kažką, ką bijau keisti, ir tuomet po truputį bandyti kažkaip iš to užburto rato išsilaisvinti, ir tai įneš į jūsų gyvenimą daugiau pasitikėjimo savimi. Kažkas iš jūsų gausite tikrai kokybiškus santykius, o ne toksiškus santykius. Kažkam iš jūsų dings spaudimas, kurį patyrėte ilgą laiką savo esamame darbe. Nu, kažkas galbūt išsilaisvinsite iš tam tikrų manipulacijų, kurias turėjote savo artimame rate. Tai va tokiu būdu velnio korta jūs kviečia identifikuoti savo problemas, pagundas ir pagaliau jų atsisakyti. Tai svarstyklės linkiu didžiausios sėkmės rugsėjo jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, paspausti užsiprenumeruoti mygtuką. Na ir jeigu prognozė jums pasirodė naudinga, nepamirškite paspausti pagirimo mygtuko šiam vaizdo įrašui. Ir taipogi nepamirškite apie visus ypatingus pasiūlymus, kurie laukia jūsų elektroninėje parduotuvėje. Na, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Skorpionai, pagrindinis įvykis skorpionams rugsėjo jaunaties laikotarpiu. Taip, skorpionai, pasižiūrėkime, kasgi jums iškrito. Taip, jums iškrito didysis arkanas saikingumas, tai yra ramybės, kantrybės, darnos korta, harmonijos korta, aukso viduriuko, kai viską įmanoma suderinti ir gauti nuostabų balansą, kuris jums suteikia didžiulį pasitenkinimą. Tai toks jausmas, kad viskas gali susidėlioti į tinkamas vietas būtent per šias 2 savaitės. Tai yra viena lėčiausių kortų. Ir saikingumas jau vien tas žodis taip kalba apie tam tikrą saiką, kad visko turi būti su saiku. Tai yra tokia balanso atkūrimo korta. Gali būti tam tikra vidinė ramybė po įtempto laikotarpio, stresinio laikotarpio. Jums gali pavykti suderinti sėkmingai darbą, poilsį, sveikatą, santykius, rasti tą harmoningą ritmą, taip, kuris jūs labai tenkintų. Na ir kadangi reikia suderinti nelabai lengvai suderinamus dalykus, šita korta taipogi gali būti tinkama deryboms ir kompromisams. Būtent kažkokios tai situacijos, kur reikia tarpininkauti, derėtis, surasti bendrą kalbą su kitais. Taipogi tai yra tam tikro gijimo korta. Visada, kai kalbu apie šią kortą, kažkaip tais primenu vienuolius Indijoje, taip, kurie yra labai ramus ir kad pasiekti tą tokią ramybės būseną, reikia išgyti. Tai šita korta gali rodyti emocinį arba fizinį gijimą, taip, kai pradedama atsakingiau žiūrėti į savo sveikatą ir būtent tas viskas su saiku momentas, taip. Ir tas saikas, tas aukso viduriukas padeda jums gyti arba emociškai, arba fiziškai. Jūs galite susidomėti būtent tam tikromis praktikomis, meditacijomis, dvasiniu augimu, sveikesniu gyvenimo būdu. Tai yra laikas, kai galite išgirsti savo intuiciją, savo vidinį balsą, nes jūs nurimstate, taip, ta ramybės lėtumo korta, kai jūs pagaliau galite tikrai save išgirsti ir suderinti tai su logika. Na ir taipogi tai yra tam tikros ilgalaikės vizijos kūrimo korta. Kodėl mes turime į gyvenimą žiūrėti su saiku? Nes, pavyzdžiui, jeigu mes persivalgom arba mes neteisingai miegam ne tomis valandomis, taip ir ne tiek, kiek reikia, arba mes pastoviai esame streso būsenoje, šiuo metu kaip ir mes nieko blogo nematome, bet kas bus ilgalaikiame laikotarpyje, taip, kas mūsų laukia po 5, po 10 metų,
tai mes turėsime labai prastą sveikatą. Ir vat būtent šita korta yra puikia askezėm, nuo kažko tais atsiriboti, tokiu būdu stiprinant savo valią, savo charakterį grūdinant ir žiūrint į tą didžiulį paveikslą iš šalies. Tai yra mąstant apie ateitį. Nors šiuo metu galbūt jums norisi pilnai atsipūsti, atsipalaiduoti, bet saikingumo korta sako, kad nuostabus laikas yra, pavyzdžiui, išsivalyti organizmą, kažko tais atsisakyti bent keliom savaitėm, bent mėnesiui. Galbūt jūs jaučiate, kad esate priklausomi nuo socialinių tinklų ir niekas jūsų gyvenime jau nebeverčia jūs jausti to džiaugsmo, tos pilnatvės, tai galbūt mąstydami apie ateitį, apie ilgalaikę perspektyvą, jūs turėtumėt, sakykime, nors keliom savaitėm pasidaryti tą askezę, tą nusinulinimą, kai jūs visiškai užblokuojate savo socialinius tinklus ir nieko ten nežiūrite. Tai va šita korta yra nuostabi žiūrėti ilgalaikę perspektyvą. Galbūt jūs mėgstate leisti pinigus, daug ką įsigyti elektroninėse parduotuvėse ir taip per daug nepamąstę, taip, o po to guodžiatės kitiems, kad neturite jokios finansinės pagalbės, taip, jeigu ateityje kažkas nutinka. Tai va čia tas laikas, kai reikia pamąstyti apie tai ir sukontroliuoti savo tuos instinktus, kažką tais daryti dėl geresnės, perspektyvesnės ateities. Ir jeigu jūs kažko tais laukiate, kažkokio tai rezultato, kažkokio tais pakvietimo, šita korta sako, turėkite kantrybės, neskubėkite. Yra tam tikras magiškasis laikas, kurio mums žmonėm greičiausiai nesuprasti. Jeigu kažko dar negausite, atsakymo, žinios, informacijos, tai šita korta jūs kviečia pasitikėti tuo magiškuoju ypatinguoju laiku. Kad jeigu dar kažko negausite, reiškia, tai yra pasiruošimo periodas, po kurio jūs gausite viską, kas jums priklauso, pačiu geriausiu laiku. Tai va, jeigu kažko negaunate, išnaudokite tą laiką, grūdinant savo valią, stiprinant savo charakterį, bandant kontroliuoti savo tuos instinktus, gerinant savo sveikatą, mažinant streso savo gyvenime ir bandant įnešti į savo gyvenimą tą aukso viduriuką balansą. Tai korta jums primena, kad viskas vyksta savo laiku, skubėjimas nėra būtinas, jūs jau einate tinkamą kryptimi. Tai tokia nuostabi korta iškrito jums, brangieji skorpionai. Tai linkiu didžiausios sėkmės rugsėjo jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti šį kanalą. Na ir jeigu prognozė pasirodė naudinga, nepamirškite paspausti pagirimo mygtuko šiam vaizdo įrašui. Ir taipogi nepamirškite apie visus ypatingus pasiūlymus laukiančius jūsų elektroninėje parduotuvėje. Na, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Šauliai. Pagrindinis įvykis šauliams rugsėjo jaunaties laikotarpiu. Šauliai, pasižiūrėkime, kasgi jums iškrito. Jums iškrito monetų ketvertas. Monetų ketvertas yra finansinio stabilumo, komforto, tam tikro saugumo korta. Ir kaip jinai jums gali išsipildyti būtent per šias 2 savaitės. Visų pirma, jūsų dėmesys gali keliauti į finansinius išteklių klausimus. Galbūt jūs norėsite pradėti taupyti ar pakeisti savo taupimo strategiją, ar peržiūrėti biudžetą, pajamas, išlaidas, ar kažkokios tai investicijos jūs gali sudominti. Viskas, kas susijęs su finansiniu pagrindu. Jeigu jo nėra, jūs mąstysite, kaip galima būtų jį sukurti. Jeigu jis yra, vis tiek jūs jį analizuosite, kaip jums sekasi ir ką jūs jau turite. Gali būti tam tikra saugumo paieška, kai galbūt jūs norėsite
apsaugoti visą tai, ką jūs jau turite. Na, pavyzdžiui, turite tam tikrą užtarnautą turtą, santaupas, mąstysite, kaip tai apsaugoti, kaip tai pagerinti. Tai gali būti ir santykių komfortas, saugumo zona, kaip tai išlaikyti, ar kaip tai padvigubinti, taip, kažkoksai tai šeimos turtas, ar kažkokios tai veiklos, kažkokie tikslai, žemiški tikslai kartu su jūsų antraja puse. Mat visi tokie klausimai gali būti jums aktualūs per šias 2 savaites. Na ir taipogi kartais šitas monetų ketvertas gali rodyti jau perdėtą komforto zoną, perdėtą pamišimą, būtent, kad tik niekas neatimtų iš manęs to saugumo, to komforto, tai, ką aš turiu, taip, tai jeigu yra tas perdėtas įsikabinimas į tai, ką aš jau turiu, reiškia, nebelieka erdvės rizikai, naujoms pradžioms, kažkam tai pozityvaus, kas gali ateiti į jūsų gyvenimą, taip. Tai va čia labai svarbu suvokti, galbūt kažko tais laikotės per stipriai įsikibę ir galbūt atėjo laikas paleisti seną baimę, paleisti senus įsitikinimus ir žengti į kažką tais naujo. Taip, labai priklauso būtent nuo jūsų situacijos. Ar jūs esate tie, kurie viską švaistote, tai jums tuomet čia bus jau tokie santaupų klausimai, kaip susiveršti tuos diržus, o jeigu esate tie, kurie turite prisitaupę, užsislėpę ir jaučiate, kad nieko nedarote, neaugate, nieko nebandote naujo, tai jums kaip tik bus tas klausimas, kad galbūt aš į kažką per stipriai laikausi įsikibęs ir atėjo laikas man kažkaip tai keisti. Taipogi, kadangi tai yra tam tikras pagrindas po kojom, tai jūs galite pradėti kurti tą pagrindą po kojom. Galbūt imsitės projekto, kuris su jumis bus ilgą laiką ir ateityje jums suteiks tam tikrą apčiuopiamą rezultatą. Taip, kažkas ilgalaikio, kas reikalauja disciplinos, nuoseklumo, ryžto. Tai puikus laikas pradėti tokius ilgalaikius projektus, kurie ateityje jums gali suteikti tą pagalvę, tam tikrą stabilumą, tam tikrą fundamentą. Na ir taipogi tas įsikabinimas į tai, ką aš jau turiu, pas jūs gali ateiti tokia nuotaika, kai jums norisi daugiau laiko praleisti namuose, kai jums norisi ramybės, privatumo, ateina noras rūpintis tuo, ką aš jau turiu. Jeigu turite kažkokį tai savo būstą, jūs galite turėti tą tokį norą įsižeminti, daugiau pabūti tame būste ar kažkokią tai apdailą ten daryti, investuoti savo energiją, resursus į tai, ką jūs jau turite. Tai šita korta jūs skatins išmintingai naudoti savo resursus ir energiją ir permastyti būtent savo investicijų, pajamų, išlaidų strategiją. Ir kvies jūs būtent susimastyti, kas iš tiesų jums suteikia saugumo jausmą ir atrasti balansą tarp to saugumo jausmo ir atvirumo naujoms pradžioms, naujoms galimybėms. Tai šauliukai, linkiu didžiausios sėkmės rugsėjo jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, paspausti užsiprenumeruoti mygtuką. Na ir jeigu jums ši prognozė pasirodė naudinga, nepamirškite paspausti pagirimo mygtuko šiam vaizdo įrašui. Ir taipogi nepamirškite apie visus ypatingus pasiūlymus, laukiančius jūsų elektroninėje parduotuvėje. Na, o mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Ožiaragiai. Pagrindinis įvykis ožiaragiams rugsėjo jaunaties laikotarpiu. Ožiaragiai, pasižiūrėkime, kasgi jums iškrito. Jums iškrito vienas iš didingiausių, svarbiausių didžiųjų arkanų teismas. Teismo korta tai lyg tam tikras vidinis pabudimas, lūžio taškas, kai gali pakisti jūsų vertybės, kai galite sužinoti kažką tai svarbaus, nes šitoje kortoje dažniausiai mes matome angelą,
kuris atkeliauja pasakyti numirusiems, ar jie keliaus į rojų ar į pragarą. Tai va tas lūžio momentas, kai viskas gali pasikeisti. Kas atrodė svarbu, tampa nebesvarbu. Kas atrodė nesvarbu, tampa labai svarbu. Tam tikros vidinės transformacijos, kitoks požiūris į gyvenimą, vidinis pabudimas, suvokimas, kad aš visą tą laiką gyvenau ne taip, kaip norėjau gyventi ir dabar tik tai suprantu, kur link aš noriu eiti. Tai va šita korta jums gali reprezentuoti tam tikrą lemtingą sprendimą. Kai pagaliau jūs priimat svarbų sprendimą, kuris pabaigia vieną gyvenimo etapą ir pradeda kitą. Ir tas sprendimas gali būti susijęs tiek su darbu, tiek su santykiais, tiek su gyvenamąja vieta, realizacija, bet kokia gyvenimo tema. Tam tikras sąmoningumo prabudimas, būtent netgi gali būti, kad vieną dieną pabundat ir ateina toks nušvitimas, kad o ką aš čia darau, o kam aš čia esu. Negi aš iki gyvenimo galo taip ir planuoju nugyventi šitoje lokacijoje su šituo žmogumi, eidamas į šį darbą, gali būti tam tikras vidinis sukrėtimas. Ir pas jūs ateina tokia mintis, kad aš noriu gyventi kitaip. Tai gali būti toksai dvasinis, emocinis praregėjimas, ką reikia daryti toliau. Gali grįžti tam tikri žmonės ar situacijos iš praeities, būtent tam, kad jūs galutinai visą tai išspręstumėt, ar atleistumėt, ar išsiaiškintumėt ir galėtumėt judėti pirmyn. Taipogi šita korta gali jūs taip supurtyti, kad jūs pagaliau pradėsite veiklą, kuri atitinka jūsų vertybės ar jūsų giliausius troškimus. Ir gali būti tam tikras atgimimas po krizės, po intensyvaus stresinio laikotarpio, kai pagaliau ateina tam tikras palengvėjimas ir tas aiškumas, ką reikia daryti toliau. Tai arba tai bus jūsų vidinis toksai pabudimas netikėtas, arba jūs turėsite savo gyvenime tam tikras situacijas, kurios privers jūs pabusti. Būtent tas angelas su ta ateinančia žinia dažnai reprezentuoja, kad į mūsų gyvenimą pasibeldžia kažkokia tais informacija, kažkas su mumis susisiekia, kažkas pasako svarbią informaciją ir po tos informacijos sužinojimo viskas apvirsta aukštyn kojomis. Ir apskritai šita korta yra labai karminė. Jeigu kažkas atneš jums tą žinią, jūs turite suvokti, kad anksčiau ar vėliau tai turėjo nutikti. Tai yra situacija, tai yra įvykis, kuris bet kokiu atveju turėjo būti jūsų gyvenime. Ir jeigu jisai turėjo būti, reiškia, jisai kažkaip pakeis jūsų tą gyvenimą. Ar pakeis kryptį, ar apvers vertybės aukštyn kojomis, bet ne šiaip savo, ta situacija jums buvo duota. Tai nepamirškite, kad šita korta yra labai karminė ir atnešanti į mūsų gyvenimą svarbius, lemtingus įvykius. Tai ožiaragiai linkiu didžiausios sėkmės rugsėjo jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko. Komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, paspausti užsiprenumeruoti mygtuką ir taipogi, jeigu šita prognozė jums buvo naudinga, nepamirškite paspausti pagirimo mygtuko šiam vaizdo įrašui. Ir taipogi nepamirškite apie visus ypatingus pasiūlymus laukiančius jūsų elektroninėje parduotuvėje. Na, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Vandeniai. Pagrindinis įvykis vandeniams rugsėjo jaunaties laikotarpiu. Vandeniai, pasižiūrėkime, kasgi jums iškrito. Jums iškrito monetų dama, moteris žemės stichijos, gali būti mergelė, jautis arba ožiaragis. Kažkam iš jūsų šita moteris bus labai svarbi, ar jinai jums padės, ar atneš svarbę žinią, ar įneš jūsų gyvenimo naujas pradžias. Moteris gali būti dirbanti finansų sektoriuje arba moteris
nuo kurios priklauso jūsų finansinė padėtis. Tai gali būti jūsų darbdavė, jūsų vadovė, galbūt jūsų mama ar antroji pusė, kuri gali paremti jūs finansiškai. Kitiems iš jūsų tai yra kvietimas patiems elgtis kaip monetų dama. Kokią energetiką reprezentuoja monetų dama? Tai yra stabilumas, praktiškumas ir atsakingumas. Ypatingai viskas, kas susijęs su materialiais dalykais, finansiniais dalykais ir gyvenimiškomis gyvenimo situacijomis. Tai pas jūs gali ateiti toksai noras atsakingai susidėlioti savo finansinius reikalus, asmeninius reikalus, darbinius reikalus. Galbūt atsakingiau planuoti, peržiūrėti savo pajamas, išlaidas, savo biudžetą. Viskas, kas susijęs su tokiais materialiais, praktiniais, apčiuopiamais dalykais. Jūs galite pradėti kažkokius tai ilgalaikius projektus, užsiimti kažkokiais naujais hobiais ar investicijom. Viskas, kas turės apčiuopiamos naudos ilgalaikiu laikotarpiu. Taipogi tai yra dama, kuri rūpinasi savimi, tai yra savo kūnu, savo sveikata, namų aplinka, savo artimaisiais bei komanda, kuri jai yra svarbi. Tai nepamirškite ir rūpesčio, ypatingai savimi, savo sveikata ir tuomet jau visais, kurie jums yra gyvenime svarbus žmonės. Taipogi ta žemės finansinė energetika yra labai stabili. Ir pas jūs gali atkeliauti toks noras sukurti tam tikrą saugumą, stabilumą jūsų gyvenime. Noras sukurti saugesnę, komfortiškesnę aplinką. Ir dėl to galbūt jūs priimsite tam tikrus naujus finansinius sprendimus ar kažkokie tais namų klausimai, darbo, santykių. Tai viskas, kas jūsų galvoje sukuria jums tą saugumą, komfortą. Šita dama yra labai praktiška ir jums per šias 2 savaitės taipogi yra kvietimas į viską žiūrėti praktiškai, labai žemiškai, taip, nesvajojant, nerizikuojant, o apskaičiuojant, pamatuojant, be rožinių akinių, be svajonių, žiūrint į gyvenimo labai taip žemiškai, materialiai, racionaliai, praktiškai. Tai vandeniai šios 2 savaitės labai tinkamas metas būtent tvarkyti savo materialius ar gyvenimiškus reikalus, rūpintis savimi, savo aplinką, savo artimaisiais ir taipogi imtis kažkokių tais naujų projektų, kurie jums gali turėti ilgalaikės naudos ar sukurti jums tam tikrą saugumo jausmą. Tai vandeniai linkiu didžiausios sėkmės rugsėjo jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, paspausti užsiprenumeruoti mygtuką ir jeigu jums ši prognozė pasirodė naudinga, nepamirškite paspausti pagyrimo mygtuko šiam vaizdo įrašui. Ir taipogi nepamirškite apie visus ypatingus pasiūlymus, kurie laukia jūsų elektroninėje parduotuvėje. Na, o mes kaip visada susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Žuvis – pagrindinis įvykis žuvims rugsėjo jaunaties laikotarpiu. Taip, žuvytės, pasižiūrėkime, kasgi jums iškrito. Jums iškrito didysis arkanas imperatorius. Imperatorius visų pirma tai simbolizuoja valdžią, atsakomybę, struktūrą, stabilumą, tvarką. Galite turėti svarbų pokalbį su tokiu imperatoriumi savo gyvenime. Tai gali būti valdžios žmogus, kuris turi įtakos jūsų gyvenime, turi įtakos keisti jūsų gyvenimą. Tai gali būti jūsų darbdavys, jūsų tėtis, jūsų antroji pusė. Gali būti ir susitikimas su tam tikrais valdžios atstovais, valstybinėm institucijom. Taip, viskas, kas gali jūs kontroliuoti.
Kitiems iš jūsų patiems teks tapti imperatoriais. Galbūt jums teks prisimti didesnį kiekį atsakomybės. Galbūt jūsų darbo pozicija pakels taip, bet su didesniu atlyginimu, su aukštesniu statusu ateis būtent ir didesnis kiekis atsakomybių įsipareigojimų. Galbūt jūs įsigijate augintinį taip ir dabar jūs turite daugiau atsakomybių. Ar pasiemate paskolą ir dabar yra atsakomybė kiekvieną mėnesį būtinai turėti pajamų, iš kurių jūs galėtumėte tą paskolą sumokėti, taip? Galbūt jūs atsidarote savo verslą. Tai vėlgi situacija, kuri labai išaugina jūsų atsakomybių įsipareigojimų lygį, taip? Tai apskritai šita korta ir kviečia prisimti tą atsakomybę, nebijoti tos atsakomybės, taip? Tik prisėmus tą atsakomybę jūs galite tikėtis išaugusių pajamų, aukštesnio statuso, taip jau gyvenime yra. Tai yra žmogus, kuris ryžtingai imasi pirmų žingsnių, žmogus, kuris nebijo parodyti savęs, tai vat jums labai svarbu per šį laikotarpį elgtis kaip tam imperatoriui, taip? Pas jūs gali atsirasti noras kurti tą tvarką ir struktūrą. Galbūt jūs pradėsite atsakingiau organizuoti savo kasdienybę, kur ir kada jūs turite būti, ar organizuoti, dėlioti savo finansinę situaciją, tai biudžetą. Galbūt pradėsite planuoti kažkokius tai ilgalaikius projektus ar tvarkyti kažkokius tai svarbius dokumentus. Ar pagaliau apsibrėšite ribas, pareigas, už ką jūs esate atsakingi, ką jūs privalote daryti. Labai svarbu bus priimti visus sprendimus logiškai, racionaliai, be emocijų pertekliaus. Galbūt atėjo laikas priimti svarbų gyvenimo sprendimą, kuris jums duos didelės naudos ateityje. Na ir taipogi tas savarankiškumas ir ryžtas, taip. Galite jausti norą imtis iniciatyvos, būti labai aktyviais, veikliais ir nebijokite parodyti pasitikėjimą savimi, parodyti savo gebėjimų, kad jūs esate atsakingi, kad jūs nebijote įsipareigoti. Tai gali būti jums labai svarbu būtent per šias 2 savaitės. Tai būtent šita korta jums suteikia to ryžto, disciplinos ir tos tvarkos energijos. Ir visa tai gali jums suteikti galimybę sustiprinti tam tikras savo pozicijas, išauginti savo statusą, įgyvendinti svarbius planus ar bent jau jausti, kad jūs pagaliau esate atsakingi už savo gyvenimą, kad jūs pasiemat kontrolę į savo rankas būtent visko, kas vyksta aplink jūs. Net kai iškrenta šita korta ir, pavyzdžiui, jūs jaučiat, kad jūsų gyvenimas nėra toks, kokio jūs norėjote, šita korta kviečia prisimti atsakomybę už tai, kad jūsų gyvenimas nuėjo ne ta linkme, kad reiškia jūs laiku nesiėmėt iniciatyvos, ar pabijojot įsipareigoti, pabijojot atsakomybių, taip, tai labai svarbu yra priimti tą faktą, kad taip, mano gyvenimas netenkina ir nuo šiol aš prisiemu visą atsakomybę, visą kontrolę ir padarysiu viską, kad tas gyvenimas pradėtų eiti tinkamą linkme. Ir jeigu jūs esate apskritai jau vadovai, taip, darbe, tai šita korta rodo, kad gali tekti griežtesnį žodį pasakyti savo darbuotojams, kad jie tikrai jūs išgirstų, kad tikrai įsiklausytų. Taip, įvairiausios tokios situacijos gali būti, kur galbūt jūs ilgą laiką vaidinot, kad jūs esate draugai su savo darbuotojais, taip, kad viskas gerai, pasipasakok ir, pavyzdžiui, jūs jaučiate, kad tie darbuotojai per daug atsipalaidavo ir visiškai nekreipia dėmesio į jūsų reikalavimus. Ir čia gali ateiti tokia situacija, kur jums reikės parodyti, kad jūs kažką sumaišėte, aš esu jūsų vadovas ir jūs turite klausyti ir daryti tai, ką pasakau. Tai nebijokite parodyti tos valdžios, nes gali būti ne viena situacija, kur reikės parodyti tą savo iš tiesų galią, poziciją. Kitu atveju jūsų niekas gali nepriimti rimtai. Tai nepamirškite būti tais savo gyvenimo imperatoriais.
Tai žuvytės linkiu didžiausios sėkmės rugsėjo jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti šį kanalą. Na ir jeigu prognozė jums pasirodė naudinga, nepamirškite paspausti pagirimo mygtuko šiam vaizdo įrašui. Ir taipogi nepamirškite apie visus ypatingus pasiūlymus laukiančius jūsų elektroninėje parduotuvėje. Na, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.